jau virš mėnesio šitos nuopjovos gulikėme ir aš niekaip prie jų neprieinu kažką tvarkyti. Ir pagaliau iš tarabanį jau daug susikaupusių daiktų iš vasaros virtuvės, kur jau, kaip sakant, galiukai yra likę šiand bei ten, bet dabar mano visas dėmesys turbūt šitoj patalpoj yra mažiausiai kada ko filmuota. Pačiuose pirmuose serijose, kai tik tais dar pirmą pusmetį aš čia liktais vienoj serijoje ten hidroforą pučiau su dviračio pompa, kėliau slėgį. Bet va, taip, dabar kaip ir erdvė aiškėja, tuštėja, liko tik tai, na, viskas pajudinama, bet tų daiktų, kurių aš nenorėčiau judinti, tai kriauklė ir vandens filtras, hidroforas ir santechnikos kiti reikalai, tai dabar mano dėmesys lygiai taip pat kaip ir prasidėjo būtent nuo koridoriaus, taip ir čia bus. Pirmiausia, reikia susižiūrėti viską grindis, susimatuoti. Geras dalykas yra, kas čia darė šitą vietą, planavo, kad vasaros virtuviai grindyse trapas yra, tai yra labai, labai gera mintis. Nors čia, aišku, ne vasaros virtuvė, čia sena boilerinė. Čia buvo du didžiuliai anglimi kūrenami katilai, kurie šildė mokyklą. Ir šita dobė, kuri irgi turbūt pirmą kartą filmuojama, čia šiluminė trasa, ten vamžiai nuėjo. Tai čia tų vamžių buvo tokia raizgalinė po visą tą buvusią boilerinę, kad ojojoj, jo, viskas buvo išpjauta, iškastruota sena sistema ir prieitama, kaip ir visur, čia einama pirmiausia iki nulinio taško ir nuo nulinio taško vėl naujai kylama. Tai mano nulinis taškas dabar yra grindis ir nuo jų atitinkamai kilsiu į viršų su plitelėm, plokščių likučiais, mozaikom visokiom. Tai tikiuosi neužilgo šita erdvė bus labai patogi ir jauki ateiti, higieniška ir, na, jau kaip sakant, vasaros dovanos čia turbūt šiais metais nebus apdirbamos, bet kitais metais čia visokias agienės virti, po metsukių irgi gerai viską kažką reikia išsiplauti. Tai tam ir vasaros virtuvė. O dabar prie nulinio lygio. Šita mano darbininkėlė tikrai, tikrai čia daug sukosi, kaip kokioje geroj diskotekoj vinilai sukosi. Ir pasižiūrėjau Povilo naujausią seriją, kurioj jis dar tik pradeda įvairius tuos didžiuosius konstrukcinius darbus, o pas mane jie į pabaigą. Tai nors ir jau čia buvau nusiteikęs, kad pereisiu į vasaros virtuvę su darbais, bet pagalvojau, na ką, pas mane tų mūrymo darbų ar tinkavimo labai nedaug beliko, tai galvojau dabar gal vis dėlto pasidarau tai, kas man yra svarbiausia. Ir dabar yra čia sena durų konstrukcija, reikia buvo nupuvę sutrešę šitie konstrukciniai balkiai ties grindimis, tai dabar reikia prijungti ir padaryti kaip čia. Yra čia senas užpildytos plytos, na va, čia dar nesutvarkyta, neužtinkuota. Tai vat irgi taip pat noriu užpildyti, kad būtų vienodai. Sakau, dar užsimesiu, kur reikia, nežinau, ar viską spėsiu susitinkuoti, kiek man reikia.
nes reikia dar ir čia susitvarkyti. Brizgą darysiu truputį vėliau, nes noriu duoti, sakau, maišyklę Povilui, tegul jis naudojasi ir kai jau man jau tikrai prireiks, aš dar parsivešiu ją čia savaitėliai kokiai ir nes patinkavimu čia dar matosi ir kaip ir antram aukšte, kur užmūrėjau sieną, irgi tenais reikės patinkuoti. Atsakau, dabar gal padarau tuos didžiuosius, dar va tokie, kur pravesti vamžiai, skiles užsimesti, čia dar truputį ir kaip sakant, tada ta maišyklė jau galės ilsėtis. Ne tai, kad ilsėtis, nu manęs pailsėti, bet pereiti vėl į aktyvaus darbo režimą pagal savo paskirtį pas Povilą. Kanalas vadinasi Nuotykiai šaukia, smagu matyti, kaip šeimyna irgi kuriasi mažoji Lietuvoje, tvarkosi, tai kodėl ne, nes aš lygiai taip pat ir irgi tą maišyklę jugi pačią kriaušę parsivežiau iš Palangos, dėkui Antanui, o variklį padovanoja buvęs bendramokslis Andrius iš Kelmės, tai va taip aš susilipdžiau ją ir sakau, jinai čia tarnavo 3 metus, oi, labai labai smarkiai, o gyvybės ir jėgos dar turi tikrai ilgam ir manau, kad tikiuosi, kad jam irgi atitarnaus visą jo projektą, tad dabar truputį darbo su balkiais, susiruošti ir tada vėl skiedinį, užsimūryti, užsitinkuoti, kur reikia. Ir tada jau bus perduodama į geras rankas, o aš jau kaip ir žadėjau, grįšiu į vasaros virtuvę. Nuo įvairių statybų ir ardymų yra likę balkigalių, o būtent tokio dydžio, kokio reikia šitų durų, angų mediniams konstrukcijoms. Ir kągi, pirmą jis tačiau, na, su tokiais natūraliais apvalumais, bet kaip ir visas šis projektas yra, esu daugybę kartų sakęs, neuroremontinis. Ir tokie natūralūs dalykai, kaip yra gyvenamoji pusė irgi per tvarinių sienų medinių konstrukcijų, medinės konstrukcijas, jos irgi net ir prieš daugiau nei 100 metų įstatytos ne idealiai nupjauti balkiai, bet yra irgi kraštai, kur žievės būta. O noriu parodyti dar vieną dalyką. Buvo išardytos senos tarybinės slidės, netgi 95 kapeikos apkaustų. Taip, apkaustai yra pakankamai kieto metalo. Ir aš pagalvojau, nu tai ką reikia panaudoti? Ir kuo puikiausiai, va. Laiko ir laikys, manau, kad čia tikrai 100 metų, jei ne daugiau. Ir niekas net nematys, kad čia puikiausiai seni tarybiniai apkaustai gero metalo suveis į šitų balkigalių laikymą. Tai ką, judam toliau, reikia pabaigti. Galvojau, truputį pakrapštysiu dažus apie ten, kur planuoju tinkuotis. Ir nevaikiškai prilupau, priskutau tų dažų. Ir tai pasufleruoja, kad atsiranda dar vienas toks darbelis. Na, kaip ir serija buvo užvadinęs kintantis planai. Tai ne pirmą kartą, kada vienaip galvoji ir žiūrėk, situacija pakoreguoja planus. Ir reikalas tas, kad tiesiog dažai pakankamai dideliu, na, ne dideliu, čia galima netgi matyti, pridėjus špakliuotę, matom, kad yra kokie 2,5 mm storio visko, visokių sluoksnių, dažų ir gerai, negu kad
vėliau, kada jau prieisiu, būčiau priejęs prie dažymo ir būtų paaiškėję kažkokioje vietoje, kad plumpt ir atkrenta sluoksnis senų dažų, tai labai gerai. Dabar nesiimsiu šito darbo, turbūt paliksiu jau, kai sugrįšiu po vasaros virtuvės, kada jau, na, jau būsiu rudenėlis įsilingavęs ir atitinkamai mano dėmesys visapusiškai pereis į šitas sales ir atitinkamai reikės imtis visų, gerai, kad tik šitos salės dažų nuskutimo. Ir faina pamatyti, vat, kaip čia galima išvelgti senus raštus dekoro. Tai vėlgi tokie kaip archeologiniai tyrimai atrasti kažką po senais dažais, tai yra, na, džiugesys, kaip kokiai, sakau, kažkada irgi buvau sakęs, kaip kokiai faraono piramidai, kapavietei staiga atrandi kažkokį nežinomą lobį. Na, lobis lobi, bet atradimo džiaugsmas yra fainas dalykas. Taigi, vienaip ar kitaip apie tas vietas, kur reikės tinkuoti, privaloma nusilupti tų dažų, nes vis tiek ir sukibimas geresnis skiediniui, ir šiaip apžiūrėti, kas kur yra laisva, yra labai gerai, o plus, jeigu dar pasufleruoja seni dažai, kad yra kažkokie įskilimai, tai dar geriau, nes aš galėsiu truputį dar pradaužyti ir taip duoti naujam skiediniui, naujam tinkui sukabinti tuos įskilimus ir taip ne tik sutvirties konstrukciškai, bet ir funkciškai ir vizualiai. Gerai, kad nesimatysi trukimą. Aišku, po dažais galima paslėpti, bet darau savo. Tai norisi, kad kuo ilgiau prie tokių vietų nesugrįžti, tai geriau, kada jau prieina laikas ir galimybė, tai tada geriau paimti ir sutvarkyti visą tai, kas atsiveria ir kas numanomai galėtų prikviesti atgal prie darbų, todėl tą prikvietimą nustumti kiek įmanoma toliau į priekį ir taip sau džiaugtis vietą, kuri jau bus kažkada sutvarkyta ir mažiau galvoti apie tos tokius įtrukimus ar panašiai. Tai va, pavakarosiu dar kažkiek tai. Čia, na, šitą vietą daugmaž jau pasidariau, dar reikia praeiti šiandien bei ten, irgi paskutinėti, palupinėti ir turbūt, kad ryt, poryt vėl užmaišyklės ir pasidaryti tuos, kaip sakiau, paskutinius didelius tinkavimo darbus ir atsisveikinti su maišykle. O, labas Gilda. Visada mane aplanko. Taigi, paskutinėti, palupinėti šiandien bei ten ir čia buvusio kamino, na, kaminas yra konstrukciškai čia šachtos ir netgi suodžiai matosi. Nes čia stovėjo pečius didžiulis, viena šachta palikta kaip ventiliacinė ir pagalvojau, na, vis tiek reikia šitą sieną irgi praeiti, prasižiūrėti, nes ar taip mačiau čia, kad laisva plyta, pum pum, iškritusios jau, sakau, praeisiu irgi dažus pasivalyti reikia prieš tinkavimą. Ir reikalas tas, vat čia apačioje labai gerai matosi, kaip ir netgi skutant dažus galima girdėti, kad tinkas yra atšokęs. Ir labai suprantama, paradinės duris, šaltis eidavo, ten šiluma nors ir kiek keli laipsniai, bet vis tiek būdavo šilčiau. Ir atitinkamai gaudavosi rasos taškas, drėgmė kaupdavosi. Ir taip paveikė per daug metų tą tinką. Tai vėlgi
ekstra darbelio. Vasaros virtuvė vėl dienomis nusistumė, nes reikia ir pasiruošti, nes, nu, jeigu jau kimbi daryti tą vieną darbą kažkokį, tai reikia pasidaryti konkrečiai ir kad, kaip sakiau, nebegrįžti. Tai dabar galvoju, praeisiu bent jau ten, kur palei plintusą, vadinkim. Čia dar, kur apie duris buvo tvarkoma, irgi reikia susižiūrėti, susiruošti visur čia angokraštis, kad ir tas koridorius būtų paruoštas tinkavimui. Tai iš planuoto labai nedidelio darbelio gaunasi dabar planuojamas pakankamai didelis darbas ir vienaip ar kitaip anksčiau ar vėliau būtų reikėję prie jo prieiti. Tai galvoju, gal ir geriau, kol dar kieme bobų vasara, šilta pakankamai ir džiova gera, tai tokiems darbams, kur su daugiau drėgmės, gerai yra daryti kaip įmanoma šiltesnių oro ir atitinkamai tai bus geriau pačiam tinkui. Na, dabar einu, krapštau, lupinėju ir žiūrinėju ir ruošiuosi tinkavimą. Ilgas tas pasirašymas, ilgas. Atrodo, koridorių pavyko įveikti. Ėmiau visą. Dar yra keletą tokių mažų plotelių, kaip šitas ir šitas. Ir tie aliejiniai dažai kai kuriuose vietose atrodo kaip prakeikti. Aš jau ko tik nedarau ir su peiliu pjaustau ir su plaktukų daužau. Plaktukas, na, nėra geras dalykas, nes tada atsidaužo tinkas, kaip čia vat tose vietose jau irgi buvau pastrigęs taip smarkiai, kad sakau, per pusę valandos nei 3 decimetrų nenuvalai. Tai kažkaip tai galvoji, nu, čia nu, negali tai būti. Tai tada sakau, plaktukas, peilis, dar kas nors, tai galų gale sugalvojau. Ne tai, kad sugalvojau, bet aš vienaip ar kitaip turiu tokių dvarčionių keramikos plytelių senų, neglazūruotų, kurios buvo skirtos tik tai interjerams. Arba kaip jos iš viso originaliai yra užvadintos plintusinės. Na, tokios labai siauros, bet labai ilgos, man atrodo. Gal net 30 cm ilgio, o aukščio gal tik 6 cm. Tai vietoj plintusų aš sugalvojau, kad jas naudosiu kai kuriuose sienose. Kai kurioms sienoms. Na ir pagalvojau, vat būtent šita senelė, kuri tokia vat yra į lauką ir čia, jeigu aš dažysiu, tai čia pastoviai tie kampai bus nučiupinėti, nes eismas ir čia bus. Ir va todėl pagalvojau, kad geriau tokiose vietose, kur didžiulis eismas žmonių, dažyti šviesiai, kaip aš, na, baltai iš tikrųjų viską dažysiu, tai čia nespėsiu aš su teptuku lakstyti po kiekvieno susirinkimo didesnio kiekio žmonių, teks valyti ir valyti. Todėl ir buvo prieita minties, kad šitą senelę išsilyginsiu tiesiog ir kai ateis metas plytelė. Kaip ir čia,
toksai bus rūbinė, vis tiek kažkur žmonės turės susikabinti, tai čia irgi reikės, tai čia irgi pavyko ne taip jau greitai ir irgi, vat, kaip čia sakau, yra keletą tokių detelių, bet labai gerai, vat, kaip pavyzdžiui, virš durų praėjau ir kaip esu jau kalbėjęs, tos vietos, kur tik tai atrodo, kad lyg ir nieko blogo, bet išaiškėjo, kad tinkas buvo laisvas ir kai kuriuose vietose kaip ir palei plintusą ir ten ir ten. Ir kągi, vienas esminis momentas, ruošiantis tinkavimui, nepatingėti truputį prasivalyti plytų tarpus. O kodėl? O tam, kad kai naujas tinkas triekšis ir ypač nedideliais ploteliais, tai jam yra labai geriau, patogiau ir tvirčiau, kad jis galės giliau įsisprausti, tai yra į plytų tarpus ir taip prisitraukti prie tinkuojamo paviršiaus. Na, taip. Tai va, tai čia pašnekėjau truputį, bet mano akis krypsta į žemę, kur dabar visiškai kaip po atominio karo reikia viską išsikuopti. O čia užtruksiu nemažai laiko ir dar galbūt kažkas prasišvies, ką man reikia pasiruošti prieš užkuriant maišyklę, nes noriu, kai jau pradėsiu maišyklę, tai lygiai taip pat kaip ir šitoj salėj buvau rodęs, kad čia truputį norisi, yra čia visur apie langus, po palangiam, kur elektra naujai pravesta, tai norisi tos storuosius tinko plotus užsimesti, užsitinkuoti. Bet dabar ką? Pasinešiuoti ir su šluotele pasilinksminti. Skiedinio užsimaišau pilną maišyklę, kad turėti ilgam, kaip sakant. O į šitą karutį, su kuriuo, sakykim, didžiąją dalį ir bruko suvežta ir grūzo, jisai čia tarnauja turbūt už visus pinigus, kiek kainavo, atitarnauja. Ir kągi, viskas pasiruošta, išsikopta ir skidelį užsidengiau, kad neišterliuoti. Ir tokį dalyką, va čia kada norint pasidaryti lygų kantą, gerai yra prisidėti ir tokią lentą per visą ilgį pagal gulščiuką, kad kai drėpsiu, turėčiau idealų kantą nuo viršaus iki apačios čia būsinčiom plytelėm. Kaip ir, ką čia daug šnekėti dabar, reikia imtis darbų. Po tiek čia, oi, varė mane iš proto tas dažų skutimas, šlavimas, bet, nu, neišvengiama. Tokios yra tos statybos, renovacija, taip jau yra. Niekur nedingsi, o dabar... Ai, dar vienas momentas. Kaip ir visada, kada tinkuoji, reikia būtinai paimti vandens, šitokį seną, gerą, ilgą šerį šepetį ir nusišlakštyti, susidrėkinti taip paviršių, kad sukibimas su skiediniu būtų kuo geresnis. Ir dėl to, kad pas mane tingavimas yra nedideliais ploteliais, reikės gal kažkur tai biški ilgesnės trintuvės, bet dabar pirmai pradžiai naudoju jau šitą savo seną pasidarytą su senom rankinom prisukto prie lentigalio.
Tai dabar ją panaudosiu, o kai prieisiu prie tokių plotų, vat kaip virš durų, kada reikia paimti visą bendrą lygį, tai tada nori, nenori, reikės pasidaryti ilgą trintuvę. Na, tada už kelnes, trintuvės, ant kopečių ir dabar jau laikas tinkuoti. Gražu žiūrėti, kaip džiūna tinkas, bet dar šviečiasi plotai neužbaigti. Ir nutariau, kad šiai serijai turbūt, kad čia ir sustosiu, nes jau ne vienoj serijoje esu minėjęs, kad šis projektas mane jau pamokino, kaip reikia sustoti, kada jauti, kad jau ir viena ar kita kūno dalis pradeda signalizuoti klausyk vyruti, jau pagazavai, dabar duok dieną kitą pailsėti, nes kitaip sustabdysim. Tai tą vidinį lokatorių esu jau kažkaip išjautrinęs, todėl ir nutariau, kad šiandien negazuosiu ir pailsėsiu. Nebedaug čia jau beliko, manau, kad porą maišyklių ir baigsiu. Tai norėjau greičiau, bet kaip visada, gyvenimas truputį pristabdo. Ir gerai, duoda galimybę ir pasidžiaugti, ir pailsėti, ir kad gyvenimas neapkarstų. Aš sakau, dėkui jums už pridedamus nykščius, parašomus komentarus. Dėkui tie, kad trie paremėte, dėkui tie, kad trie parašote komentarus, pasidalinate šią ir kitomis serijomis su savo draugais ir apsilankote. Sakau, dėkui ir iki sekančios serijos.